ką, išjudu į oro uostą, kūrą užsipyliau, savo kūrą irgi pasiėmiau, daiktai paruošti. Nu, все, atvykom į oro uostą. Eisim ieškot, kur čia man dabar slaipintis. Vėlos skrydis, 20 minučių jau atidėtas. Reiks eit pasismaukyt kažkur. Žiauriai patogus naujas terminalas. Per 5 minutės čekiną praėjau ir apsaugą. Kad čia nusipirkus. Išjudom. Ką, nusileidom? Visai šilta. Einam ieškot tūliko. Nu ką, tūliką radau, dabar reikia išsiaiškinti. Metro sistemą išsiaiškinu, reikia pažiūrėti, ką Uberis gero siūlo. Nes taksai mačiau labai brangus. Nu, vargais negalais aš čia išsiaiškinau šitą sistemą. To tramvajaus nesugebėjau užsikviest. Tai teko nusipirkti autobuso bilietus. Nu, nedaug nemažai 26 eurų į abi pusės. Nu, bet vis dėlto atstumas nemažas 5 km. Uberis nuo 130 eurų. Ką tik atvažiavau į centriuką. 3 km iki hoteliuko. Einu pasivaiščioti, gal pakeliui rasiu kokį vietą užkas nusipirkti. Suvažinėjau su paspirtuku iki kambariaus. Tingėjau eiti. 7 eurų sumokėjau, tai 3 km. Daug laiko sustaupė. Matau kebabinę priekį. Šausim kebabą itališkai, jeigu dirba. Šau kebabainį, paninį. Lietuvoj ne visi taip sugeba padaryti. Skanu, bellissimo. Pirmi žingsniai šviesoj Milano. Vakar tai nieko nesupratau vakare. Atrodė, kad po Vilniaus senamiestį važinėjus paspirtuku. Šilta, su Maikiju varau. Biškiu užtrukau, kol telefonai pasikrovė. Dabar eina maistą ieškoti, nes alkanas. Taip, rytinis pirkinys. 1 aliukas, 2 mineraliniai, Coca-Colos ir 2 bananai. Ką aš sumokėjau? 7 eurai. Bananų skanumas. Dabar raunu link kažkokio parko. Nežinau, žalumos pamatysi ar ne, bet šiaip įdomu. Atrodo, žemėlapį didelis. Nu ir tikrai negali pasakyti, kad Italija itališkų mašinų kraštas, toli gražu. Jie gal ir patys supranta, kad ne kokios mašinos. Fordas, Renault, Fiatas, Volkswagenas, Porsche. Didelis parkas, gaila dar nežalės. Gražių pastatų turim, statulą ten gražiai, eisim paskui pažiūrėti. Šitą vat damutė su knygom ant galvos atėjo pasiūlyti knygų apie Afrikos istoriją angliškai, padėti jos šeimai, bet, sakau, kešo neturi, sorry. Nors mes ir viską matė, bet kai gyvai ateini pažiūrėti, vis tiek gražu. Fiat fucking Panda. Ledinė. Ledinė Panda. Didelė pilis, didelė. Gal per kamerą nesimato, bet užterštumas labai didelis, stovint prieš bokštą matosi ūkas. Žodžiu, įėjimas į pilių kompleksą nemokamas, bet man tai kainavo 5. Pristojo dujuočkiai, paskemino mane neblogai. Krūvą apyrankių dabar turiu. Nu ką padarysi, vieną kartą gyvenime galima. Mokausi keliauti.
Žodžiu, jie čia dirba tikrai neblogai. Atidirbė sistemą. Prieina ir tiesiog meta tau į ranką tą apyrankę ir tu neturi kur dėtis. Ranką patraukia, nukrita ant žemės, sako, žiūrėk, nukrita, pakelk, sakau, pakėliau ir jiem duodu. Ne, sako, čia viskas, čia tavo. Uždėjo ant rankos ir viskas. Sako, aš kešo neturiu. Ir jisai mala kažką afriškai, aš nieko nesuprantu, ką jis sako. Nu, tai tada, sako, nu neturiu kešo, senis, sako, neturiu. Uždėjus man tą apyrankę, nu gerai, gražiai, gerai, sakau, turi špydysą pakeis. Jo, turiu, tai 30 eurų atidavė. Nu gerai. Kitas prie didelę apyrankę uždėjo, sako, ne, sako, aš jau tavo draugui davau pinigų. Ne, tu imk. A, nu tai gerai, sako, tada. Uždėjo, tada rodo pinigų. Sakau, daviau tavo draugui pinigų, sako, nebeduosiu. Ne, turi duoti, tai sakau, pasimk apyrankę. Ne, čia tavo. Sekso simbolis, dar ten kažką. Ne, sakau, pasimk. Na tai galų gale aš atidavau jam tos 30 eurų, sakau, bet daugiau neduosiu. Jis pristojo, sako, duok man 100, pamatė, kad piniginiai turiu 100. Duok man 100, aš tų gražos duosiu. Ne, sakau, nejuokauk, čia, sakau, mano kelionės pinigai visi. Nu, okei, tada pamatė, kad daugiau jau nebegaus, iš manęs atšoka. Bet, žodžiu, 50 eurų už 3 apyrankės sumokėjau. Vienos net nenešioju, nusiėmiau, nes negraži. Padovanosiu kažkam. Raunu dabar į tokį bokštą. Užsibukinau pusį pirmos, už 6 eurus turėtų pakelti į apžvalgos bokštą su liftu, pasidaryti panoramos. Žmogus vilką dresiruoja, nespėjau nufilmuoti, gryną vilką. Ką, pažiūrėjom panoramos. Einu dar prie arkos pasižiūrėti. Reikia eit valgyti. Greitas užkandis, kad nenualpčiau. Ir atsigers kyšių. Kolos. Labai keista kola jie pardavinėjo. Kažkokia. Atrodo, kad atsgėrus kolos dar reikia užsigerti. Nesuprantu. Loving you till we're 70 years. Nusipirkau pramogėlę. Į ką aš čia pamėtė? 6 metimai, 6 iš 6 pataikai iš baudų. Kažkokius marškinėlius gali pasiimti. 6 iš 6 nepataikiau, bet kažką gavau. 3 iš 6. Dar teks biškį pasipraktikuoti. Pas juos žaisdamas gali telefonų laimėti. Bet aš kiek žiūriu į telefonus, nu blemba. Kuris tokių gyvų telefonų esat matę. Sudaužytų net yra. Žodžiu, ką randa gatvį, tą ir sudeda. All'arrivo la coraggiosa, la vostra foto è qua sullo schermo. Ką tu? Gal po kokteilį? Nu, ištrukau iš to atrakciono, šiaip netaip, nu, vargina. Vienas atrakcionas turi vedėją ir visi turi mikrofonus ir visi reikia. Nu, su pizza reiks truputį palaukti, turbūt pakentėti, nes pačiam centre randuosi. Čia arba labai užimtumas didelis, arba tiesiog labai brangu. Paeisiu dar šiek tiek toliau. Laiko turiu, vidurdienis, kiek čia dabar yra. Lietuvos laikų po 2, nu tai pas mus po 1. Nu labai glazu. Eičiau išsimaudyti su mielu noru. Tarp kitko savo namų nepafilmavau, bet ten nėra ką filmuoti. Ten vidury senamiesčio yra vieno mažo kambariuko, tokie maži buteliai. Sakyčiau, labiau kabinos keltose. Pradžią nusipirkau ir paskui tik dabar pagalvojau, gerai, kad tokius nusipirkau, nes kuo mažiau laiko norisi namie leisti, nes ten nėra vietos, ten nėra ką daryti. Tai reikia tada vas mokytis po miestą. Win-win gavosi.
Nu ir ką, artėju link pastato, dėl kurio turbūt didžioji dalis turistų atvažiuoja į Milaną. Milano katedra. Nu šiaip gal ten vadina labiau Mergelės Marijos gimimo katedra. Nuo 1300 kažkelintų ten metų, 8 kažkelintų pradėjo statyti, 600 metų beveik statė. Aфигеть. Žiūri tą mažą bažnytėlę, pasisukė, o čia dar arka didžiausia. Ką tu. Visi čia vartų ateina pačiupinėtų gražių. Labai gražus. Ką tu? Nu ką, pagaliau pizzą sustojau. Paprašiau pačios labiausiai populiariausias, kokią aš turėčiau paragauti. Iš karto parodė. Sako populiariausia margarita, bet sako, jeigu dėl tradicinės kažkokią parodė ten su kumpiu. Paragausim. Nu ką, ragaujam. Crudo rucola e grata, kažkaip tai vadinasi. Man atrodo, pas mus meniu yra, bet labai skani tešla buvo. Nežinau, ingredientai biški suroki, bet man tai tinka sūriai. Bet labai skani. Labai. Ta tešla tokia sultinga ir plona. Labai patiko. Labai. Praėjau benamį, jis ten pinigų prašinėja. Nu, bet žinokit, apsirengęs, tai beveik geriau negu aš. Su mano batais, o toks va. Nu senamiesčio biškį toliau paėjau. Musulmonų turgus. Nu, tokia realybė. Kažkoks renginys vyksta, visos gatvės uždarytos, policija visur patruliuoja. Žmonės renkasi su redučiais kažkom, ar čia kažkoks sportinis renginys, ar eitynės, neįsivaizduoju. O čia pasirodo tiesiog stotis yra. Nieko savo stotis. O aš jau tiesiog to obuolio ieškot. Bet aš turbūt prie jo neprieisiu. Gal net ir neįsiu. Nu ką, turbūt paskutinis taškas šiandien aplankytas bus. Nes jau ir biškį vieną pirštuką trina ir jaučiu, kad kitur trina. Dar žiūriu, kad pėstiesiam visiškai šviesoforo signalai neįdomus. Rauna per raudoną tiesiai. Nors prie policijos jiem neįdomu. Nu, nuėjau aš kito Da Vinčio. Tai ne statula ten Da Vinčio, ten parkas Da Vinčio. Statula ten kažkokia ten, nežinau, Klemensą ūkvedžia. Neįdomu. Nebuvo net ką filmuoti, apsisukau grįžau, einu atgal. Atėjau tokį barelį fainą. Alaus pasimti. Ir po trečio bakaliuko tiesiog atnešė padėklą, visokių užkandžių. Neprašiau. Viso, viešbutis paliktas. Einu valgyti ieškot. Ir dabar reikia prastumti laiką iki 6. Kažkur dar nueisim, bet daug nevaikščiosiu, nes ir kuprinė sunkiai ir biškį koja trina. Kažką dar aplankysim gal.
Šiuo metu 11 laipsnių. Biški vėsiau nei vakar apsiniaukė, bet šiaip šilta vis tiek. Už poros valandų turi būti 14. Dar žmonių draugiškumas labai nustebino. Aš aišku nebomblys, bet jeigu taip lyginant, man atrodo, čia šiltesni žmonės negu pas mus. Daug šiltesni. Labai draugiškumas jaučiasi iš jų toks didelis. Gal dėl to, kad turistas, nežinau. Bet šiaip iš šono pažiūrėjus, atrodo, kažkaip įsišiepę labai bendrauja tarpusavį. Verslo centras šioks toks yra. Dar vienas įspūdingas pastatas. Tipo kapinės kažkokias, nežinau. Nesidomėjau. Bet gražu. Einam į vidų. Žodžiu, čia vidui kažkokios prestižinės kapinės turi būti. Su gražiom skulptūrom. Eisim ieškot. Karininkų kažkokiu atminimui. Kapinės. Įspūdingos. Įspūdingos. Daug meno. Kuo giliau eini, tuo įspūdingiau. Čia viskas vien kapai. Wow. Tai pasirodo, šitose kapinėse vis dar laidoja žmonės. Dabar radau 16. Radau 23 metais palaidotą. Dabar radau dar vieną, kur va tik iškasta šviežiai. Paminklo dar nėra. Žodžiu, aktyvios kapinės, bet čia panašu jau tik žmonėms statusą turintiem kažkokį. Namas Turačių šeimynai. Visas namas. Ir laiptai, ir varteliai, ir durys. Nieko savo. Ai, kaip iš šito neišvengsi. Čia remontai kažkokie. Čia tai įspūdingai viskas atrodo. Nu įdomu, kaip su jais bendrauja čia vietiniai. Kikosa. Nu ką, po kapinės pasivaikščiau. Traukiu link stoties. Reiks važiuoti į oro uostą. Kažkur grubiai už valandos pajuda tramvajus, 50 km iki oro uostą. Ten jau reiks prastumt likusias kelias valandas. Pasivaikščioti jau biškį ir koją skauda ir nebelabai ką turiu čia tokį įspūdingą aplankyti. Važiuoju link oro uostą, kol išsiaiškinsiu, kur ten man įlipimas. Prastumsiu tą laiką, gal pasnausiu dar. Jaunimas gavo velnių. Atspėjo dar šiukšlina. Taip, mano troleibusas, tramvajus 16:05, terminalas antras. Pas mane pirmą reikia, bet jie ten pat veža. Einam laukt.
ką, šio oro uoste. Paskutinis darbas surasti, iš kur aš išskrendu. Ir tada Kemaras iki kokių 9 turbūt. Ate, Italija.